Sveiki, hebrytė. Žiema jau po biškį eina į galą. Tai reiškia ką? Tai reiškia kad vasarinis automobilio sezonas po biškį artėja, o aš vis dar nesutvarkė savo Miatos. Tai judam, karoči, į Miatos stovėjimo vietą ir šiandien reikės ją dar kartą pakurt, atsuksim bagažinę, o bagažinė man reikalinga, kad pagal jos formą pasidaryt savo spoilerį. Aš turiu spoilerį, man reikia perdaryt, o mašinos vežtis nenoriu, tai nusuksiu bagažinę, pagal ją viską ten padarysim ir viso. Tai karoči, lekiam prie Miatkos. Kad net bagažinę reikia laidus išimti, o ten tokios nepatogios fiškės. Fiškės aš atjungiau. Yra vienas toks laikiklis ir jisai kaip ant sriegio, bet jo neišsuksi, nes jisai prikabintas ant laido. Reikia ten 2 lapkės atkabinti ir jį nuimti. Bet pas mane yra tik tai viena maža atvertkė ir tik 2 rankas. Tai arba aš 2 atvertkės sudėsiu, arba atvertkę ir cvieką, bet neturėsiu kaip patraukti. Arba aš dedu vieną atvertkę ir bandau traukti per jėgą, bet ten nėra vietos ir tamsu, nieko nesimato. Oi, laimėjimas. Laidynas išniro. Bagažinė nuimta. Dabar belieka pakurt Mazdą, palaukti kol pašils, padirbės ir galima bus lėkti atgal į miestą. Bagažinė į bagažinę. Čiūčiut netelpa, per somą. Bet nieka. Vartomas salonas į to įdės. Manau, bus tvarkingai. Pasiėmiau dažų, pasiėmiau grunto, pasiėmiau stiklo pluošto, pasisekė. Tas vyrukas, kur parduoda dažus, turėjo ir stiklo pluošto, to audinio ir smalos, žodžiu, viskas buvo. Tai pasiėmiau 400 ml akrilinių dažų. Nusprendžiau dažyti akrilų, nes vis tiek apsidaužys po pirmą, o po antrą paprasčiau dažosi, mažiau galėčiau palikti kasiakų, gražiau nudažyti, kaip pats ir tikriausiai biškį pigiau išeina. Tai sumuoji viskas gavosi 50 €. Va čia pas man dažai su kietikliu. Ten gale, ten gale pas man matosi stiklo pluošto audinys.
Tai jau laimingas, kad viską nusipirkęs, reiko tik tai įdėti darbo. Buvau dar biškį primiršęs, kad reik teipo ir nefraso, ar dar šiaip nesąmonė. Tai užsukau, pasiėmiau pigiausio karočių teipo. Nežinau, kaip jisai laikysis, bet, pigiausias, plačiausias, tai gal bus gerai. Tai pagrindinė idėja kokia? Turiu štai tokį spoilerį. Va, jisai ir vaikinį. Jisai yra, nuo Subaru. Čia tikriausiai ne Orgas, nuo X ar STI. Čia tikriausiai ne STI. Yra padaužytas, palipdytas, kreivas. Ir, dalykas toks, kad jisai netinka mano mašinai ir reikia kažkaip jį priderinti. Bagažinę turiu čia. Turėtų atrodyti kažkaip taip, bet reikia, aš manau, kaip nors nupjauti šitas dalis, kad jisai sugytų gražiau su bagažinė. Dėkit laikus, jeigu užsiminėjai nesąmonėm ir jūs žinote, kaip reikėjo padaryti tai viską geriau. Darau pirmą kartą, neįsivaizduoju, kaip padaryti. Tiesiog kažką savo sugalvojau, taip ir darau. Galvojau dar iš putų iš pradžių kažką palipdyti, o po to iškart tiesiai varysi. Atžymėjau, o taip ženkliukus, kad žinot, kur centras. Gražu. Pašlievau visą bagažinę. Toliau kol kas bijau dar su ją kažką daryti, tai manau, kad būtų gerai padaryti monotonišką darbą, užšpakliuot lypą, ruošti lypą dažymui, o tada jau kažką galvoti. Galvoju, kad teisingai bus iš pradžių viską užmatuoti, kad ir špaklius kyptų, ir jeigu kažką dar, kad kyptų. Nesu dažytojas, bet gal kažkas ir išeis. Čia matosi, kur jau numatota, kur dar ne. Šiaip netgi su Scotch Brightu kai kas nusijama. Reikia nuzulinti tai tokius kampus, kad galėčiau gražiai užpakliuoti. Ir kad atrodytų lygiai, nes čia bus labai negražu, jeigu taip paliksiu. Šitą vietą jau atrodo visai padoriai. Čia be špaklius aišku neapsėjęs, bet jau pirštų važiuojant nėra tokių guzų. Ir va biški čia būti, čia biški guziukas. Tai jau su škurkė ranką ir dasivesiu ir špakliuosiu. Čia tai tragedija. Mano špaklius užsidės ir bus gerai. Kažkoks baranas praeitą kartą, kai dirbo, nenuvalė normaliai špaklius. Tai pas mane špateliai purvinį. Biški pazulinsim jos, gal atsigaus. Nėra idealiai, bet yra daug geriau nei buvo. Dėčikas kažkokią fignia padarė, kaip visada. Vo, kažkas pasibraukė. Per daug kietiklio įvariau. Jau kietėja. Varom jau užrostį, karočiui. Paimsiu mašinėlį ir sulyginsiu viską.
Kažkas pradėjo išeiti. Manau, bus gerai. Palauksim, kol padžiūs, paškūrinsim. Tikiuosi pasisekė užpakliuoti. Nepasakysiu, kad labai laukiu šitą momentą. Kol džiūna lypas, atėjo laikas kibti prie spoilerio. Aišku, aš suprantu, kad jūs galite pasakyti, kad čia kolchozas, bet pasitikėkit manimi, ant mašinos tai atrodo visai neblogai. Ir ant kiek aš prieš spoilerių, aš nelabai mėgstu tos suolus, šitas man tikrai patiko. Aš netyčia uždėjau ant mašinos ir toksai, wow, prikolinė atrodo. Blet, čia projekto mašina, kuri turi kelt kažkokį dėmesį ir kuri turi kelt kažkokią emociją. Tai jeigu žmogus pažiūrėjo ir pagalvoja, blet, kolchozas, kažkoks viskas gražu, bet spoileris negerai, arba žmogus pažiūrėjo toksai įdomus sprendimas, tai aš manau, kad čia projektas įvykdė savo paskirtį ir davė kažkokią emociją žmogui. Nu žiūrėkit, hebra. Čia, kaip matot, prisidengia viskas gražiai. Čia nieko daryti, pjaut, lipdyti nereikės. Va. Ant laikiklių aš manau, kad prisispaus gražiai, nes šitais šudukais aš tik tai biški paspaudžiau ir jisai prisiglaudė. O iš galo, tai kaip matot, bet šitų kampų jisai irgi gražiai visur prisiglaudė. Pasižiūrėjau, kad pasmėta, čiagi sparnai eina. Tai teko biški kampučius nuimt, nes kaip suprantat, kad netrukdytų šitą vietą. Iš tos pusės tą patį padariau. Kamputis nuėmiau. Tai turėtų būti gerai. Dabar bandysiu putom padaryti formą. Liko pas mane čia biški to lako ir, ne lako kaip čia, smalos ir stiklo pluošto iš lipo taisymo, bet manau, kad to gali neužtekti, todėl dar pasiėmiau dar daugiau smalos dėl viso pikto. Ir štai tokio pluošto man davė, kažkokio suvyniuoto, čia gražau. Manau, išnaudosim iš pradžių šitą visą, nes ten, aš nežinau, ar daug ten reik klijuot, man tiesiog formos realiai reik. Tai šitą visą užmaišysiu, tą visą užklijuosiu ir tada žiūrėsiu, dar ko reik ar ne. Ten daug neklijuosiu, taip, į apačią. Va čia tik tai, šitoj vietoj reikės daugiau užklijuot, kažkaip taip lygiau padaryti, čia viską užklijuot, o čia pavarysiu tiesiai į apačią. Nedarysiu čia jokio tokio perihodo, nes aš esu įsitikinęs, kad lygiai nepadarysiu. Tai manau, užslėpsiu taip į apačią viską. Ir jeigu iš viršaus žiūrėsis į miatrą, tai nesimatysis, kad ten kažkoks toks kampas eina. Kažkas va tokio va išeina. Ir aš manau, kad čia visai neblogai. Aišku, ten nėra idealiai, bet ten, faktas, kad pasišpakliuos, pasidažys. Ir man atrodo, kai mašina stovės ir žiūrėsi va taip, netgi kokių 3 metrų, 5 metrų, tai ten į apačią, tikrai nebus matytis. Žodžiu, aš taip bijojau. Bet reikėjo tiesiog pradėti daryti. Kaip ir visada. Sušpakliavau čia biškį kampą. Išeina kreivai. Bet aš manau, kad pagal logiką iš 3 metrų bus zaibys. Tai pagal tokią logiką ir padarysiu, nes jisai tragiškai atrodo, čia visur viskas suskaldyta. Vat, dar biškį pašiaušiu, pasistengsiu kažką čia išgauti.
Ką aš galiu pasakyti? Viskas labai hujovai. Bet daug geriau nei buvo iš pradžių. Aišku, čia kreiva, šleiva. Čia, blėt, sulaužytas karočiai. Gailiuos, kad būtent šitą spoilerį pasėmiau. Galėjau biškį pagalvoti ir kokią nors geresnės būklės nusipirkti. Nu, bet jau kas yra, tas yra. Dirbam su to. Nuzulinau jau tos visus špagos ant lypų. Čia biškį ir neligumą, bet jau nedarysiu taip. Nes vis tiek susilaužęs pirmam išvažiavime. Bet realiai tai neblogai išėjo. Belieka dabar nuriebalint, nugruntuot ir tegul guli. Pasėmiau kažkokį juodą gruntą, kad jeigu nedadažysiu, kad nesimatytų. Manau, ties šito užbaigsim šitą video. Nepadariau visko, ko norėjau, bet kol kas viskas kaip ir pagal planą. Tiesiog čiut vėluoju. Spoileris džiūna. Spoileris maždaug paruoštas dažymui. Faktas, kad ten vapšė neledas, nes spoilerio ant tiek blogai, kad tiesiog sunku įsivaizduot, o aš ant tiek nenoriu vargti ir idealinti jį šitam kartui, kad, tiesiog palikau kaip yra, kad būtų iš 3 metrų, kaip sakoma, zaibys. Lipas paruoštas jau dažymui, reikės tiesiog, realiai nudažyti. Tai laukite sekančių serijų. Jos bus, neužilgo, nes kaip matot viskas čia ir darbas vyks toliau. Dėkit laikus, rašykit komentarus. Šiaip dar pagalvojau, kad, po video iš Efkės pagalvojau, kad visai neblogai būtų atsakinėti į jūsų paliktus klausimus gale epizodo. Tai pavyzdžiui, pabaigoj sekančią epizodą apie Miatą atsakysiu į klausimus po šito video, tai palikit klausimus, kurie jūs domina. Taip ir viskas. Ačiū Jums už dėmesį ir iki sekančių kartų.